Na, turim vaizdą. Turim ir užtvanką. Tokia nemenko dydžio. Sakant, visur vis tiek alyvogės. Sakant, mirtas alyvos ir ne. Bet rimtai, nei viena debesiuka nėra. Senai taip buvo. Bent jau Lietuvoje tai iš vis nepasitaikė. Aš... Nu, ne, tu prasme nepasitaikė tokių dienų beveik. Kad būtų be debesiu. Vis arba lietus, arba sniegas. Čia turime šiltą klimatą. Klimaksą. Klimaksą. Turim didelę. Didelę. Ne, didelę čiožyklą. Ja, čia tai tokia nemanka. Vaizdas geras. O, užgaudam paukščius. Jeigu jie matos per kamerą, štikius. O gal ne? Kažkas atrodo šviečia horizonte. Matos. Matos, ne? Ateik. Tai aš priartinės, da, kuoja. Toliau šičia kažkur. Jo, ten ir nuskirti. Kur dar pišėlį vietą padarė. Jo, vat. Vaizdai iš tikrųjų gražas. Tik tu kokiam savo filmui filmuoti.